Na, o apie tas vakcinas ir jų poveikį, kuris buvo stebėtas Lietuvoje, mes kalbame su vaistų kontrolės tarnybos vyresnėje patarėja Rugile Pilvinienė. Labą dieną, ponė Pilvinienė. Labą dieną. Norėjau kitaip pradėti mūsų pokalbį, bet iš tiesų, klausantis informacijos štai iš Šalčininkų ir žmonių baimės atsisakymo skiepytis AstraZeneca vakciną, aš noriu jūsų paklausti. Du gerus mėnesius Lietuvoje vakcinuojama, ties AstraZeneca kiek mažiau. Bet iš tiesų, ar galima būtų, jūs turite informaciją pasakyti, taip AstraZeneca, na, aršesnis galbūt skiepas yra, bjauresnė ta reakcija po skiepo yra patvirtinta tai visuomenė, kuri paskiepita palyginti su kitomis vakcinomis, ar visgi ne? Įvertinę visų trijų rinkoje esančių vakcinų pranešimus apie įtariamas nepageidaujamas reakcijas, galėčiau pasakyti, kad nepageidaujamų reakcijų pobūdis tikrai yra labai panašus. Ir nepaisant to, kad Comirnaty, tai yra ta vadinama Pfizerio vakcina, buvo pradėta skiepinti anksčiau, o AstraZeneca vakcina atsirado tik tai nuo maždaug vasario 9 dienos, jų gautų pranešimų skaičius iš ties yra panašus. Tai rodo, kad daugiau tūkstančių vakcinacijos dozių tenka žymiai daugiau AstraZeneca pranešimų. Bet norėčiau pabrėžti, kad pranešimų tas skaičius nėra lygų nepageidaujamų reakcijų skaičių. Pabrėžtina tai, kad Comirnaty vakcina ir AstraZeneca vakcina buvo pradėtos skiepinti na, tokios visiškai skirtingos populiacijos, Comirnaty vakcina medikai, AstraZeneca vakcina mokytojai, senyvi žmonės, seno amžiaus žmonės. Na ir manau, kad tos vakcinuotos populiacijos tam tikri ypatumai atsispindi ir mūsų gaunamų pranešimų sraute. Ką norėčiau dar pabrėžti, kad nepaisant to, kad gausesnis pranešimų srautas ateina apie AstraZeneca pirmosiomis vakcinavimo savaitėmis, tačiau nepageidaujamų reakcijų pobūdis yra labai labai panašus. Netgi ir štai rengiantis ataskaitai, kurią mes šiandien pristatėme žurnalistams, tas labai matėsi, net sunku buvo dirbti, nes tie patys nepageidaujami poveikiai ir net labai artimi dešimtimis ar vienetais besiskiriantys nepageidaujamų reakcijų skaičiai. Tai negalėčiau pasakyti, kad tos nepageidaujamos reakcijos nuo AstraZeneca labai išskirtinės ar sunkesnės yra. Galbūt skirtumas būtų tame, kad kai pradėjo vakcinuoti Comirnaty vakciną, tai pirmieji vakcinuoti medikai pranešinėjo irgi labai aktyviai, bet gausesnė banga pranešimų buvo po antrosios dozės vartojimo. O AstraZeneca yra suvartota kol kas tik tai pirmoji dozė ir mes tikimės pamatyti tendencijas, kaip bus toliau su antraja doze, tačiau klinikinių tyrimų duomenimis antrosios dozės sukeliami poveikiai yra lengvesni ir jų yra mažiau. Pone Pilvinienė, kalbant apie mirtis, tai yra tai, ko žmonės taip pat žinoma bijo, ne tik, kad pakils temperatūra ar skaudės ranką, tai po paskiepimo, kuria nors COVID-19 vakcina yra registruotos dvi mirtys, tačiau jūs specialistai sakote, kad jos nėra susijusios su pačiu skiepimu ir su vakcina. Kodėl jūs taip drąsiai tai teigiate? Dvi mirtys buvo registruotos per šį laikotarpį, tai yra per laikotarpį nuo sausio pabaigos iki vasario mėnesio pabaigos. Ir abi mirtys buvo vertintos pirmiausiai gydytojų, kurie pranešė apie tas mirtis. Ir tai pirmiausiai gydytojai įvertino tą faktą, kad jų nuomonė mirtys yra nesusijusios su nepageidaujama reakcija. Kas taip leido jiems spręsti? Be abejonės leido spręsti tai, kad jie žino ligonį, kuris buvo skiepijamas. Abi mirtys buvo regionuose, nedidžiuosiuose miestuose, kur žmonės tikrai artimiau bendrauja ir šeimos gydytas, manau, puikiai yra susipažinę su savo pacientais. Ir abu šie žmonės buvo jau vyresnio amžiaus, vienas iš mirusiųjų vyresnis negu 80 metų, kitas vyresnis negu 70 metų. Ir abu žmonės turėjo, na, netgi nesinori sakyti lydinčių, turėjo lėtinių ligų. Vienas kvėpavimo ir širdies kraujagyslų sistemos, kitas širdies tik tai kraujagyslų sistemos. Na ir galvojant apie tai, kad vakcinuojami vyresnio amžiaus ir ypač seni žmonės, kurie jau yra 80 metų kategorijoje ir netgi vyresni, na tikėtina, kad arti buvusios vakcinacijos gali įvykti kažkokų tai įvykių, sveikatos sutrikimų,
dėl kurių gali kilti mirtis. Mes įvertinę pateiktą informaciją iš šeimos gydytojo sutikome su nuomonė, kad mirties faktas labiau yra atsitiktinumas negu dėsningumas, kurį lėmė vakcinos sukeltą nepageidaujamą reakciją. Ir turbūt reikėtų priminti žmonėms, jog na, kalbame apie beveik 200 tūkstančių paskiepytų Lietuvos gyventojų ir turime tuos du atvejus, kurie nėra siejami su COVID-19 skiepu. Dar, ponė Pilvinienė, noriu jūsų paklausti kito dalyko. Mes girdėjome ir praėjusią savaitę apie tą nerimą keliančią žinias, jog susirgo COVID-19 jau paskiepyti žmonės. Ar jūs tyrite šiuos atvejus, ar jūs ir savo šitame tyrime matote kažkokių keliančių klausimą užsikrėtimų jau po abiejų vakcinos dozių? Mes iš tiesų registruojame pranešimus apie vakcinos neveiksmingumą. Jeigu žmogus per nustatytą laikotarpį, kuris apibrėžtas vakcinos informaciniuose dokumentuose, kaip laikotarpis, per kurį turi susidaryti imunitetas, suserga, vadinasi, jis yra infekuotas COVID-19 liga, tik tai ta liga turi būti laboratoriniais tyrimais patvirtinta. Na ir sveikatos priežiūros institucijos turėtų teikti tokius pranešimus, kiek galint daugiau nurodant informaciją apie tyrimus, apie ligos eigą. Na ir mes atidžiai persižiūrim kiekvieno.